Gruodžio mėnesį Seime tvirtinant 2022 metų biudžetą, finansų ministrė akcentavo didėsiančias pensijas ir darbuotojų pajamas. Žmonių pajamų didinimas tiek per viešo sektoriaus darbuotojų darbo užmokesčio didinimą, tiek per mokestinės priemonės, per mėnesinės minimalios algos didinimą, taip pat ir pensijų didinimas yra didesnis nei 10%. Ar papilnės gyventojų piniginės pakalbinti Panevėžio gyventojai vertina skirtingai? Brangsta viskas. Ir elektra, ir dujos, ir paslaugos, visos prekės. Taip, kad nesutaupysim nieko. Iš vienos pusės atrodo kaip ir geriau. Iš kitos pusės pasižiūri mokesčius, vėl atrodo, kad vėl tas pats. Gal paimkim taip, kad gyvensim taip pat, kaip gyvenam. Bet neblogiau. Kainos išaugo, atlyginimai išaugo, bet žvelgiant į prekybos centrus, į prekes, kad nespėja pristatinėti, tai aš nematau, kur pablogėjo gyvenimas. Gal pablogėjo dėl to, kad nebespėja laiku siuntų atsijinti, krepšių nepaneša. Pajamų augimą šiemet turėtų pajusti tiek gaunantis minimalią algą, tiek biudžetinių įstaigų darbuotojai. Minimali alga didėja 88 eurais. Mažiausiai uždirbančių biudžetinių įstaigų darbuotojų atlyginimai kils apie 100 eurų. Minimalų mėnesinį atlyginimą gaunantis asmenys nuo sausio pirmos dienos uždirbs 65 eurais daugiau, tiek į rankas gaus. Tai yra vienas iš tokių spartesnių augimų, jeigu ne pats sparčiausias, kokį mes esame matę nepriklausomai Lietuvoj. Greta to taip pat matome ir labai spartų senatvės pensijų didėjimą, maždaug 50 eurų vidinė senatvės pensija didėja ir šiek tiek sparčiau didėja tiems, kurie neturėjo būtino stažo ir turėjo iki šiol gaudavo mažesnės pensijas. Šįmet vienišos mens išmoka gaus apie 280 tūkstančių gyventojų. Jis skiriama automatiškai ir mokama be atskiros mens prašymo. Pasak ekonomisto Nerijaus Mačiulio, pajamų augimas mažiausias pajamas gaunantiems gyventojams ypač svarbus kylant energijos kainoms. Ypač šildymo, dujų, elektros kainų šuolis šią žiemą taip pat yra nematytas turbūt ilgą laiką ir daugeliu gyventojų, kurie naudoja daug dujų, kurie išleidžia daug pinigų šildymui, jiems, aišku, tas papildomas pajamų augimas nuo sausio pirmos dienos yra turbūt labai laukiamas. Buhalterių ir auditorių asociacija primena, kad minimalios algos augimas didina savarankiškai dirbančiųjų privalomojo sveikatos draudimo įmokas. Tai jeigu dabar šitie asmenys mokėdavo kas mėnesį po 44,81 euro, tai dabar jie mokės 6,14 euro daugiau ir tai bus 50,95 eurai. Liktai nedaug, bet euras prie euro prisideda. Vidutiniškai 6% auga medikų atlyginimai, mokytojų algos šiemet didėja 10%, o mokslininkų aukštųjų mokyklų dėstytojų atlyginimai kyla maždaug 12,5%. Ekonomistas Nerijus Mačiulis prognozuoja, kad atlyginimai gali augti ir kituose sektoriuose. Darbuotojų trūkumo problema daugelyje sektorių išlieka. Didelė dalis įmonių ir statybos sektorių, ir pramonėje, ir transporto sektorių sako, kad viena iš pagrindinių jų plėtrą ribojančių priežasčių yra darbuotojų trūkumas, tai natūralu, kad prie tokių aplinkybių darbuotojai turi išliekančią didelę derybinę galią ir aišku, prie tokios infliacijos taip pat turi ir pagrindą reikalauti spartesnio darbo užmokesčio augimo. Buhalterių ir auditorių asociacijos prezidentė sako, augantis darbuotojų atlyginimai kils ir paslaugų įkainius. Visiems padidinus algas mes turim paslaugos sukūrimui didesnius darbo užmokesčio kaštus, sąnaudas, vadinasi, mums paslauga daugiau kainuoja, mums brangiau kainuoja parduot produkciją, viskas tampa brangesniu. Pasak ekonomisto Tado Povilausko, augančias paslaugų kainas gali stabdyti tik mažėjantį paklausą. Žmonės daugiau išleisdami ypač pirmų metų ketvirtį daugiau komunaliniams paslaugoms maistui, nes vėlgi tai yra nepakeičiami produktai, tu turi valgyti, turi šildyti savo būstą, tai mažiau gali likti paslaugoms arba ne pirmos būtinybės prekiams. Tai va čia, jeigu šiek tiek ta, kaip sakyt, paklausas sumažėtų, tai būtų, kaip sakyt, aišku, ženklas tą kainų augimą paslaugų teikėjams kaip ir pristabdyti. Seb banko ekonomistas prognozuoja, kad išaugusią infliaciją labiausia pajus tie, kurių alga nesiekia vidutinės mėnesio algos. Tai turbūt būtų kiek tarp 800 ir 1400 eurų čia prieš mokesčius. Tai vat šitiems, kurių pajamos galbūt keisis, gal kitų metų antrą pusmetį, gal visiškai nesikeis. Tai vat šitiems gali būti toks jautriausias tas pirmas ketvirtis ir jiems gali būti sudėtingiausia.
60 eurų šiemet auga neapmokestinamasis pajamų dydis iki 460 eurų. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Zina Paškevičienė.